Sveiki, esu Benas Nikolajevas ir kviečiu Jūs pasižvalgyti po Pakruojo miestą kartu. Tai šiaurės Lietuvos miestas, išsidėstęs abipus Kruojos upės, nuo kurios ir kilo miesto vardas. Keliaudami po Pakruojo kraštą galite aplankyti Pakruojo dvaro ansamblį, paskanauti tikro aukštaitiško senąsias tradicijas menančio alaus ir giros, atrasti urbanistinėmis vertybėmis pasižyminčio miestelio bei seniausią medinę Lietuvos sinagogą. Atvykome prie Pakruojo senosios gaisrinės, kuris stovi centrinėje miesto dalyje. Pakruojus daug kartų degė, o apie Pirmąjį pasaulinį karą ėmė formuotis savanoriai ugniagesiai. Pakruojo ugniagesių draugijos stoginė yra pastatyta 1928 metais. Patalpų paskirtis tada buvo gaisrininkų inventoriui laikyti, bet aišku, čia buvo įrengta ir salė, kurioje vyko šokiai, vaidinimai bei veikė kino teatras. Stoginė turėjo 2 bokštelius. Vienas bokštelis buvo naudojamas kaip pagalbinis, kitame medinėme bokštelėje buvo džiovinamas gaisrininkų vandens žarnos. Šiuo metu atnaujintoje stoginėje yra organizuojami įvairūs kultūriniai renginiai, parodos, veikia edukacija vaikams ir yra įkurtas profesoriaus Stasio Ušinsko atminimo kambarys. Pakruoje galite pamatyti štai už manęs stovintį siauruką, kuris darbavosi vokiečių kariuomenės pastatytoje stotyje per Pirmąjį pasaulinį karą, kuomet buvo tiesiama gubernijos ir Pasvalio siauro geležinkelio linijos. Buvusio siauro geležinkelio stotyje dabar veikia tiesiog autobusų stotis. Šalia galime pamatyti kadaise buvusio siauruko bėgius bei patį siauruką, kuris yra už manęs. Gražiausia, jaukiausia medinukė. Visi šie žodžiai skirti Pakruojo sinagogai. Pakruojo sinagoga buvo pastatyta 1801 metais ir čia jis stovi jau 223 metus. Gausi miestelio žydų bendruomenė ištisus dešimtmečius rinkdavosi kreipti savasis maldas į Dievą bei spręsti kasdienybėje iškylančius klausimus. 1885 metais ji buvo remontuota ir perdažyta. Prieš 83 metus Holokausto tragedijos metu maldos Pakruojo sinagogoje nutrūko. 2017 metais sinagoga buvo perdažyta, restauruota ir atverta visam pasauliui. Tai vienintelė tokio dydžio puošnumo medinė sinagoga Rytų Europoje. Čia galite pamatyti nuostabiai atkurtus dangaus smėlio sienų tapetus, lubose išpaišytus spalvotus žvėris, o kur dar mistinis Biblijoje minimas gyvūnas Leviatanas, gyvatė ryjanti savąją uodegą.